Sveiki. Dėl karo nusikaltimo jau oficialiai ieškomas Vladimiras Putinas tęsė Ukrainos civilių bombardavimą ir džiaugiasi Kinijos vadovo dėmesiu. Ukraina toliau ginasi Donbase ir tikisi perimti iniciatyvą prie Bakmuto. Apie tai, kas vyksta kare, šiandien kalbame su atsargos pulkininku Gintaru Bagdonu. Sveiki, pulkininkė. Sveiki. Taigi, Volodymyras Zelenskis vakar apsilankė priešakinėse pozicijose prie Bakmuto. Ką tik pranešta, kad šiandien jisai lankosi prie Chersono ir turbūt Bakmutas ir šalia Donecko esant Avdijivka yra du karščiausi taškai. Norėčiau jūsų paprašyti papasakoti mūsų žiūrovams, kas šiuo metu vyksta Bakmute ir Avdijivkoje. Taip, iš tiesų, pagrindiniai karščiausiai taškai yra Bakmutas, Avdijivka ir Dalkar prie Kremino aukščiau šiaurėje. Kremina ir čia Bilogorod miestelio frontas. Tai tie trys taškai, sakyčiau, labiausiai įtempti, kur agresoriaus pajėgas toliau stengia sukaustyti. Tai yra naudoja atakas, polymą rusai bando naudoti tam, kad tai jų yra gynyba. Tai yra Rusijos gynyba per puolimą. Jie, žinoma, mano galva, jie suvokė ir tą patvirtina daugybę jų blogerių Kremliui palaikanti ir rašistinių blogerių nuomonę, kad jie gazdina save, laukia artėjančio pavasarinio ukrainiečio kontrapuolimo. Ir dar kartą grįžtant prie dabartinės fronto situacijos, rusai agresoriai puolimu vykdo tam tikrą Ta prasme, jie gynasi tuo. Gerai, tada jeigu galima pereikim prie konkretesnio žemėlapio, jeigu galėtume kažkiek taktinę situaciją papasakot Bakmute. Na, Bakmute gal geriausia atspindi jūs paminėjote prezidento Zelenskio vizitą į Bakmutą ar Bakmuto rajone apsilankęs, kur apdovanojo, bet tai yra labai stipri žinutė gynėjams ir ne tik gynėjams pasauliui ir agresoriui taip pat, kad Ukrainos tikėtina ir politinė vadovybė žinoma ir karinė pasirengusi toliau laikyti gynybą, nes aš čia spėčiu iš atstumo žiūrint ir vertinant, ukrainiečių generaliniam štabui jų vadovybė geriau žinotina, bet daryčiau prielaidą, kad ruošiamasi dar truputį reikia laiko Ukrainos kariuomeniai su generuoti rezervą reikalingą kumštį, reikalingas pajėgas pradėti kontrapuolimą. Tam už tai yra, kad stiprus motyvacinis savo pavyzdys politiko pagrindinio šalies lyderio Zelenskio vizitas į Bakmutą. O apie patį Bakmutą, taip, šiuo metu situacija šiek tiek stabilizavosi, nors vyksta nuožmus mūšiai, agresorius visomis pajėgomis bando tiek šiaurės vakaruose esančiais pramoniniam rajone, reiškia, užimti ir ten po 10 ar 100 metrų nedidelių pasiekimų yra tiek iš pietų, pietryčių pusės taip pat stumėsi, bet tiek Ukrainos generalinio štabo vertinimas, Ukrainos gynyba yra dar Ukrainos gynyba vyksta, jie dar turi aprūpinimo tiekimo keliukus vedančius, kol yra tiekimas, tol Bakhmuto miestas yra apgydamas. Yra tokie dvejopi vertinimai dėl ukrainiečių taktikos, viena vertus, ką jūs sako taip, kad kuo daugiau patirtų nuostolių agresorius, kita vertus, keliamas klausimas, ar ukrainiečiai patys čia neišeikvoja per daug resursų, tiek žmogiškų resursų, tiek amunicijos, koks jūsų vertinimas? Na, būtų, aš atsargiai vertinčiau, todėl vien iš tos, kad morališkai neturim jokios teisės, nei, aš drįsiu sakyti, nei Jungtinių Amerikos valstijų didžiausi ekspertai, nei Europoje vertinti, išskyrus pačius ukrainiečius. Ir tik po karo bus galima teisingai vertinti, kai turėsim pilną informaciją. Žiūrėkit, net jei tarkime, kaip kažkas siūlo, kad turėtų atiduoti Bakmutą siekiant išvengti aukų, didelio skaičiaus aukų Ukrainos kariuomenės pusėje, bet tai toliau bus kitas Bakmutas po to seks. Tai yra jų žemė. Ir dar nepamirškime, kad visa šita linija, Bakmutas, Avdijivka, Marinka, tiksliau, tai yra nuo 2014-15 metų susiformavusi gynybos linija, na, stipri gynybos linija. Ir na, ešalonuota. Taip jinai turima. Tai todėl, jeigu vėl grįžtume prie pirmo žemėlapio, pasižiūrėkime,
kad šita drižuota teritorija, tai yra Rusų okupuotas žemės dar 2014-15 metų sandūroje. Taip? Ir čia nekiek, labai labai nedaug Rusai pažengė. Dėl įtvirtinimo fortifikacijų, dėl gerai išvalgytos vietovės, ešalonuotos gynybos. Ir tik, dar kartą pasikartosiu, tik ukrainiečiai žino, kaip geriau daryti. Galbūt jie irgi daro klaidas, bet aš visgi linkęs patikėti. Ir dar čia reikėtų pasakyti, vakar ar šiandien ryte, sausumos pajėgų vadas, generolas pulkininkas, ukrainiečių sausumos pajėgų vadas Sirski, padarė pareiškimą, kad laukiamas kažkoks persilaužimas. Tai čia tikriausiai taip pat motivacija karių padidinti, taip pat gal ir partneriams ir draugams žinutė, aš spėjau, kad kažkas tuoj turi įvykti. Taip pat jisai informuoja, kad pagrindinės agresorio pajėgos susidančios iš Wagner, teroristinės grupės Prigožino finansuotojo, taip vadinamo vadovaujamo Wagner grupės, jau baigė išsekti dėl milžiniškų aukų ir jos yra matyti nebepapildomas, kiek norėtų, jie neturi šarvuotos technikos, kariai yra nemotyvuoti, visai netgi demotyvuoti, skirtingai negu ukrainiečių kariuomenė. Laukime, žiūrėsime. Ta viena iš fronto įtvirtintų vietovių yra Avdijivka, man pačiam ten teko lankytis berods 2017 metais ir tada ten nuolatos vyko apšaudymai, pastatai buvo sugriauti, artilerija skriejanti iš Donecko oro uosto, toks surrealus vaizdas, keliasdešimt tūkstančių žmonių toliau gyvena, o karts nuo karto krenta sviediniai, aišku, situacija nepalyginamai dabar įtemptesnė, mūšio mastai didesni. Na, bendras toks vaizdas, kad irgi Rusai bando apsupti ir sukurti kažkokį tai katilą, ar teisingas įspūdis? Taip, aš manyčiau, kad labai panašu, jau akivaizdu, kad taip ir vyksta, jie tiesiog kopijuoja nuspėjamai lygiai taip pat, apeina aplinkui, vėl gal išeinant ir grįžtant ir prie Bachmuto, palyginant su Bachmutu, miesto gynyba yra tvirta, kol į patį miestą neįsiveržiama, tai yra miesto prieigos yra tvirtai ginamos. Tai matyti iš to išeinant, o pačių ukrainiečių saugumo ekspertų ir atsargos karininkų vertinimu, Avdijivka turi pranašumą geografinį, pranašumą dėl vyraujančių aukštumų Ukrainos ginamoj pusėj. Ten minima Karlovkos vietovė šalia Avdijivkos, kurioje yra vandens bokštas ir toje teritorijoje ir tam tikros aukštumos. Ir dėl jų ir kitų fortifikuotų jie berods sėkmingai, kol kas sėkmingai gina, nors šiuo atveju rusai skirtingai nei prie Bachmuto puolimo atžvilgiu naudoja daugelį kitokį apšaudymą, tai yra raketomis, naudoja netgi brangias raketas, ir skaitant buvo atveju ir X serijos ar H serijos, S-300, aviacija žymiai daugiau naudojama Avdijivkos atveju, tai sudaro, žinoma, daugiau sukelia dėje, tikriausiai spėsime nuostolių Ukrainai. Bet viską lems, tikriausiai ateinančios, vėl pasikartosiu, ateinančios dienos. Jeigu. Gerai, apie paskutinius įvykius. Buvo pranešimai šią savaitę apie tai, kad Kryme, šiaurinėme Kryme, maždaug šitoje vietoje prie Džankojaus miesto, per ataką sunaikintos traukinių gabentos sparnuotosios raketos Kalibr. Apie tai paskelbė Ukraino šaltiniai. Ką mes žinome, kas įvyko ir kuo tai svarbu? Na, žinome tiek, kiek ir pačių rusų šaltiniai. Čia turime pasidžiaugti, jie įvairūs nepriklausomi tikriausiai gyventojai, paleidė socialinius tinklus. Tai panašu, kad tai buvo drono atakos ir teko girdėti keletą net panašus garsas į šahidų, kur Motorola vadinama, tai galbūt ukrainiečiai kažką panašaus turi, čia galima tik spėlioti. Bet iš tikrųjų nuostoliai, tai buvo sėkminga ataka akivaizdu ukrainiečių, nors oficialiai Kijevas nepripažįsta, tačiau jų karinė žvalgyba pateikė vertinimus.
Tai tuo pačiu, kaip ir neoficialiai prisimdama atsakomybę už, už sėkmingą ataką prieš karinius taikinius, nes kaip minima buvo pažeisti, anot kai kurius ekspertų, pažeistos raketos, gal ne visai sunaikintos, tegul, bet jos išvestos iš rikiuotės nenaudojamos. Ir kas dar taip pat labai svarbu, jeigu ne dar nesvarbiau, yra stipriai sugriauta geležinkelio infrastruktūros mazgas, kuris... į Melitopolį atveda, lygiai taip pat į Kerčės tiltą. Tai šitas mazgas daugelį dienų ar savaičių ar ilgiau yra išvestas iš rikiuotės jų, aprūpinantis jų logistą. Ir taip pat yra užsiberos susidegę ir sudegę kūro sisternos, kūro saugyklos. Sekančią dieną buvo dar viena ataka, tikriausiai jūrinių dronų, Sevastopolį, kuris čia kažkur randasi. Piečiau, taip. Piečiau, čia kažkur, taip. Tačiau pačių ukrainiečių vertinimo mažiau sėkminga šį kartą ataka, bet nu, nenorėkime, kad visos būtų 100%. Čia galima tik tai linksmai vertinti pačių rusų pranešimą, kad menamai dronus, ant vandeninius dronus sunaikino moteris, karės ar pasienietės iš reiškia Kalašnikovo automatinių šautuvų savo šūviais. Tai jeigu tik tokia yra pakrantės apsauga, ar tik tokia yra prieš lėktuvinę jų ir kranto gynybos ir oro ir gynybos apsauga, tai tik tai reikia su to ir sveikinti rusus. Tai koks galėtų būti Krymo deokupacijos planas? Kokie planai tiksliau, nesuprantama, kad nėra vieno plano? Na, sunku pasakyti, ką generaliniam štabe, aš nebejoju, kad turi kaip ir visi sprendimai, tokios operacijos yra nuosekliai išsamei studijuojami visi, taip vadinami, cost of action, visi veiksmai, visi galimi variantai ir pasirenkamas geriausias, bet numatomas ir blogiausias visada kariniuose operaciniuose planavimuose. Nu, čia yra keletą. Tikriausiai pats sėkmingiausias būtų, mano galva, vėl iš Vilniaus vertinant. Tai žinoma, kontrapuolimo perkirsti okupanto pajėgas, skiriančias, jungiančias su Krymo, okupuotų Krymo agresoriaus ir Donecko ar žemyninė dalimi. Tai, kad logistiškai jos būtų, reiškia, perkirstos, neturėtų susiekimą. Lygiai grečiai yra tiesiog, aš kitaip neįsivaizduočiau, ukrainiečiai sunaikintų Kerčės tiltą ir tikriausiai tai padarytų prieš pradedant kontrapuolimą, tam, kad užkirsti kelią logistikai tiekti aprūpinimą pajėgoms Kryme. Kurią čia tiksliai kryptimi, tai čia jau priklausys nuo detalaus planavimo link Mariupolio, Melitopolio ar abiejose kryptise, tai lemia vietovė, lemia oro sąlygas ir daugybė ir turimos priemonės, turimos pajėgos. Žinoma, kai kurie Ukrainos saugumo ekspertai dar yra pastebėję, kad galimas ir kiek mažesnis, kas daugeliu būna atmetama, tai yra forsuojant Dnipro upę, atkertama šitame pusėsalyje esančios rusų pajėgas ir priartėjimą. Čia atstumu netgi būtų mažiau trumpesnis atstumas kontrapuolimo, kaip pastebima, nei Zaporižės srityje. Kokių išteklių svarbiausių reikėtų Ukrainos kontrpuolimui? Taip, reikėtų pirmiausia, vėl kaip jau įprasta, kad teikti šarvo, tai yra tankų, šarvuočių, pėsninkų kovos mašinos, netgi daugiau nei tankų pastarųjų. Reikėtų stiprios ugnies paramos, artilerijos, maksimaliai tolia šaudės, kiek galima raketinės ugnies, tam, kad naikinti galimus priešo susikaupimo rajonus, jų logistiką, jų vadovavimo centrus vienu metu. Idealios oro gynybos, mažų mažiausia, ir taip pat pageidautina oro priedangos, šturmo atakos naikintuvų. Labai geros žvalgybos, kur tikiu, kad turi, su sąjungininkų pagalba Ukraina tikėtina turi.
gera. Taip pat ryšio, komunikacijos, valdymo vadovavimo grandinės gerai organizuotos. Nu, ir truputį sėkmės, nes karas yra menas. Gerai, pereikim tada prie dar strateginio politinio vaizdo. Kinijos prezidentas Xi Jinpingas apsilankė Maskvoje. Kokie šito susitikimo rezultatai? Na, tiek, kiek žinoma, po kelias dienas trūkusio Xi Jinpingo ir Putino, jau kriminalinio nusikaltelio Putino susitikimo, tikėtina, Xi gaus ir gauna naudą, prieima prie daug didesnį prie Rusijos išteklių. Energetinių išteklių ir ne tik. Yra nuskambėję, kad ir medienos, pavyzdžiui, esančių šalia ir kitų išteklių, kurių reikia, bet labiausiai energetinių. Taip pat nustebino, kad gal nekiek nustebino, čia reiškia, Rusija norėjo, kad Kinija finansuotų dujų, atsiprašau, naftos tiekimo vamzdžių statybą. Bet dėja, Kinija atrodo nesutiko ir teks pačiai pasistatyti tą vamzdį, kuriuo tieks dujas, kurios bus parduodamos žymiai mažesniam negu rinkos kaina. Tai gal čia tie pagrindiniai rezultatai yra. Kaip žinome, Kinijos vadovas yra prieš kiek laiko pristatęs 12 punktų taikos plano, iš kurio tik vienas, sakykim, palankiais galėjo skambėti, jeigu būtų paremti kitais punktais, tai apie teritorinę neliečinybę valstybių, apie suvereniteto gerbimą, bet jis buvo labai neapibrėžtas ir nepabrėžta, kad tai Ukrainos. Ir dar daugiau nieko nepasakoma apie okupacinių pajėgų išvedimą iš Ukrainos. Dėl tas planas, žinoma, yra mažų mažiausiai ne tik kad palankus Rusijai, bet jis yra neįgyvendinamas. Negali būti įgyvendinamas. Tai tikėtina, Xi norėjo ir gal tebe nori šito plano, pritarimo šito planai, vedamas minties, kaip augančios galios, ir ekonominės, ir karinės galios. Matyt, Pekinas siekia būti, atrasti savo vietą būsimais pasaulio saugumo architektūrai, kurie ateis Rusijai pralaimėjus šitą karą su Ukrainos vienokia ar kitokia pergalė. Tai gal čia tiek. Kas girdėti dėl Kinijos ginklų tiekimo? Na, kiek aš skaičiau, buvo New York Times vienas pranešimas, remiantis oficialiais muitinės duomenim, kad 12 milijonų dolerių vertės dronų patiekta Rusijai. Yra svarstymų, kad per kurios tarpininkus, Kazakstaną, Baltarusiją, gali būti ir kažkokie kiti apėjimai. Bet regis kol kas, na, pati Amerika kaip vertina, kad dar raudonos linijos neperžengtos ir ta rimta ginkluotė nėra tiekiama. Ar teisinga vaizda nupiešiau? Na, aš manau taip, aš pritarsiu. Manau, kad Kinija tikrai nebus suinteresuota peržengti tą JAV arba net kolektyvinių demokratinių vakarų nubrėžtų ribų. Kodėl? Tai pirmiausia, kad Pekinas, jos vadovaujanti komunistų partija, Xi Jinpingas, yra suinteresuoti su ekonominiais ryšiais, su turtingais, vadinkim, vakarais ar demokratiniam šalim. JAV ir ne tik JAV, tai yra su visa Europa ir kitomis valstybėmis, nes ekonominė situacija labai nieko gero Kinijoje nežada. Kinija nuo seno ir jos galia, ekonominė galia pirmiausia ir iš to sekanti ir karinė, buvo įgalinta globalizacijos, kuri vyko jau po susiformavusios saugumo architektūros po antro pasaulinio karo ir kada po 78 metų atėjus naujiems vadovams į Kiniją, kurie užmezgė pragmatinius ryšius ir atvėrė kelią, sakykime, reguliuojamam kapitalizmui, kaip mes žinome, ir tik to dėka, tai yra tos globalizacijos vykusios dėka, Kinijos ekonomika augo ir spūdingais tempais augo, žinoma, tai nesunku, nes tai labai buvo didelis skurdas. Šiuo metu tas augimas dėl įvairių priežasčių stoja ir jei hipotetiškai Kinija pradėtų tiekti karinę pagalbą Rusijai, nebejotina vakarai jungtų sankcijas arba
kažkokias sankcijas, tai labai didelių poveikį turėtų Kinijos tolimesniam vystymui. Ir aš tikrai nemanau, kad Kinija ryšis tokiam žingsniui. Taip, atskiros bendrovės, galbūt ir antrinė pagalba, nedidelė, uniformomis, maisto produktais, iš dalies gal apeinant kai kurias sankcijas, turint tikslą palaikyti Rusiją kaip tam tikra sąjungininkė, kovojant dėl daugiapolio pasaulio, kurio deklaruoja tiek Kinija, tiek Rusija. Čia jau sutampa interesai, kaip dviejų diktatūrų. Bet Kinija yra iš tikrųjų iššūkyje, kaip balansuoti tokioje situacijoje, kur yra labai sunkiai balansuojama. Priešas bendras, pompastiškų vizitų yra, bet Kinija vis tiek pirmiausia žiūrės savo interesų ir stengsis Rusiją paversti kuo labiau vasalinę valstybę. Ne? Ir taip turbūt galima apibūdinti santykius. Paskutinis klausimas iš manęs apie pastarosios savaitės aktualijas. Rusija sąmoningai bando pūsti skandalą dėl Britų amunicijos tiekimo su nuskurdintu ir nusodrintu uranu. Gal jūs pataisysit, išmanot gerai irgi tuos klausimus. Kas tai yra amunicija su nuskurdintu ir nusodrintu uranu? Na, tai uranas, urano cheminė medžiaga, elementas, iš kurio, paprastai tariant, yra ištraukiama radioaktyviosios medžiagos. Tai yra, jis neturi, jeigu neklystų, U-236 to elemento. Jisai tampa nebe radioaktyvus arba labai mažai lieka to radioaktyvumo, kai kurie šaltiniai rašo, kad ten kažkokias dalelės lieka, bet jos visiškai nekenkia žmogaus gyvybei ar aplinkai. Kas labai svarbu, tarptautinės institucijos, skaitant tarptautinę branduolinę agentūrą ar atominę agentūrą, neskaito tokio, reiškia, artilerinio sviedinio, tanko sviedinio, tokios amunicijos, kad jinai yra, reiškia, branduolinė, ar turinti cheminių, ar turinti branduolinių radioaktyvų medžiagų, ir jinai niekaip nėra neuždrausta, yra leidžiama. Ir visos pajėgos, mano galva ir pati Rusija, tokios technologijos turi. Reiškia, kuo jinai svarbus ir kuo yra geras tas artilerinis sviedinys, jis yra daug, daug kartų tankesnė medžiaga, įgalina įsiskverbimą į pataikytą objektą, nu, tarkim, į tanko šarvą, į pramušimo galia labai yra daug kartų sustiprinta. Tokią pačią dar turi dar vienas elementas, pamiršau pavadinimą Wolframas, bet jis yra daug brangesnis ir jis neužsidega. Tuo tarpu dėl įvairių procesų, to sviedinio nusodrinto urano medžiaga, įsiskverbus dar sukelia didžiulę trinties pasekoj, sukelia didžiulę kinetinę energiją ir užsilepsnoja tuo sunaikindama priešininką. Bet vėl pasikartosiu, tai nieko bendro neturi su jokiu branduoliniu, radioaktyviu, nuodingu, toksiniu, uždraustu ginklu. Tai yra normalus kovinis kovinė priemonė, sviedinys leidžiama naudoti karyboje. Ir gal toje vietoje reiktų dar paminėti, nes vakar pasirodė žinutė ir tai labai paaiškina rusų baimę. Rusija jau iškonservuoja tankus T-54, kurie yra prototipas sukurtas paskutiniais antro pasaulinio karo metais, prototipas, o masinė gamyba ten link 50-tų berods prasidėjo. Tai visiškai muziejinė, 100 mm pabūklas labai mažas. Tai netgi seniausiai vakariečių tankai, kurie dabar bus duodami Ukrainai ir paprastais artilerijos vediniais, jau bus technologiškai labai daug pažangesni. Ką tai rodo? Tai laukiam sėkmingo kontrpuolimo Ukrainos pajėgų šį pavasarį. Pulkininkė, ačiū labai už jūsų laiką, ačiū, kad paaiškinote, dėkoju ir 15 min žiūrovams, iki kitų pasimatymų.